Šiandien noriu parodyti, kaip pasidaryti užduotį su PowerPoint 2007 išmoktos medžiagos kartojimui. Pirmoje skaidrėje, kaip įprasta, rašome temą. Antroje teiginį ir 3 galimus pasirinkimus. Kita skaidrė bus atsakymas į pasirinkimą A su paaiškinimu. Ta patį padarome su pasirinkimu B ir pasirinkimu C, tuomet dėliojame kitus testo klausimus. Tokia pačia tvarka. Kai šitą darbą atliekame, grįžtame į mūsų pirmąją užduotį pateiktyje ir bandome įklijuoti nuorodas. Taigi, spaudžiam Insert, tada Shapes, keliaujam į pačią apačią, susirandam Action Buttons. Pasirenkama vieną iš jų ir matome štai tokią lentelę su pasirinkimu Hyperlink to. Renkamės Slide. Pažymime mūsų atsakymo A komentarą. Jis yra trečioj skaidrėj. Spaudžiam OK. Tada pažymime Play Sound ir vieną iš jums patinkančių garsų. Žymime OK. Ir tuomet vaizdą sumažinam, taip kad vizualiai gerai atrodytų. Ta patį padarome su visais kitais atsakymų variantais. Keliaujam į Shapes, keliaujam į Action Buttons, pasirenkam vieną iš jų, žymime Hyperlink to Slide ir mūsų atsakymas B yra ketvirtoj skaidrėj, žymim OK, pažymim Play Sound, atsakymas yra neteisingas, taigi žymime garsą Arrow, pakeliam. Tuomet keliaujame į pasirinkimą C, vėlgi Shapes, Action Buttons, įklijuojam, tada Hyperlink to, žymim Slide ir mūsų atsakymas C yra penktoje skaidrėje, spaudžiam OK, kadangi tai atsakymas teisingas, galime prie Play Sound įdėti aplodismentų garsą Applause. Ir pasikeliam, formatuojam, kad atrodytų tvarkingai. Kad būtų galima išsaugoti prezentaciją PowerPoint Show formatu, mums reikėtų įsidėti mygtuką, kuris grąžina mus visą laiką į klausimo skaidrę. Taigi prie Action Buttons galime pasirinkti namelį. Mūsų pirmasis klausimas yra antroje skaidrėje, taigi žymim, kad Hyperlink į antrą skaidrę, OK. Ir spaudžiam OK. Kad nereikėtų tos pačios procedūros kartoti daug kartų, galime tiesiog nusikopijuoti ir perkelti į tiek skaidrių, kiek mums reikia. Sakykime, jeigu neteisingas atsakymas A į A, neteisingas B į B, na ir trečiasis atsakymas bus teisingas, tai šiuo atveju reikėtų įterpti nuorodą į sekantį klausimą, kuris yra šeštoje skaidrėje. Taigi čia vėlgi spaudžiam Shapes, keliaujam į apačią Action Buttons, randam mūsų namuką ir žymime Hyperlink, Slide ir kitas klausimas iš šeštos skaidrės. Na ir aišku spaudžiam OK. Taigi, užsaugome Save as PowerPoint Show. Štai šito formatu. Na ir žiūrim, kokį rezultatą mes gavome.
Taigi sėkmės išbandant. Tikiuosi, šis video įrašas jums buvo naudingas.